Kaune vakarinę dailės mokyklą lankiau. Paskui universitetą studijavau. Paskui kažkaip netyčia pradėjau užsiiminėti. Ir atsirado taip kažkaip netyčia. Jau daug metų. Neprisimenu. 30. Čia, sakysim, tikriausiai piešinys tai būtų gotika. Gotika, bet glazūruotas. Tai aš taip sprendžiu, kad turėtų būti tokia va glazūra žalsva. Turėtų būti 15 amžiaus pabaiga, jeigu 16, gal ir net 16 amžius, bet piešinys tai gotikinis iš principo yra, kaip sakant. Galėčiau, žinoma, daryti visiškai identiškai, bet aš, man dabar reikėtų ieškoti kokios, reiškia, liepos kulbės, nusilyginti, pasidaryti lentelę. Paskiau, reiškia, aš šitą dariau. Aš neturėjau liepos kulbės, pas mane gipso gabalas mėtėsi, molį džiovint. Paėmiau, pažiūrėjau, kad čia panašių gabaritų. Reiškia, paėmiau ir iš karto pradėjau raižyti negatyvą. Čia matai, kojytė, čia ne žiestinė buvo. Šiaip tai būna žiestinės, o čia, man atrodo, čia nesimato, kad būtų žiestinė koja. Čia buvo šiaip kažkokia, nors čia taip nudužus, bet nesimato, kad čia būtų žiestinė koja. Kliuot. Matot, ant formos buvo uždėta. Ir čia, matyt, buvo kažkoks medinis rėmelis aplinkui, spaudė, išlindo už formos kraštelių. Ar ten kažkokie pavyzdys kažkoks būna, ar dar kažkas, ar orientuojasi kažką tokio. Arba duoda laisvai daryti, bet maždaug, kad tiktų tam plotui, tai taip ir darai, nes, aiškiai, tas priklauso nuo to, kad ar ten yra išlikę, nėra išlikę. Jeigu nėra išlikę, tai, gali tik paprasčiausiai orientuotis į tą stilistiką, kad toj stilistikoje nesipjautų, reiškia, kad ten tie tavo kokliai, reiškia, būtų taip. Ateitų žmogus ir pagalvotų, kad čia buvo toks. Prisitaikai tą erdvę ir, reiškia, nesipjauna, tai gali būti ir toks laisva tema, sakysim, bet prisitaikant tos stilistikos kažkokios. O nebūtinai kopija, arba jeigu jau yra išlikę kažkas, tai tada būtinai turi jau netgi reikalavimą, man atrodo, yra kultūros paveldo, kad jau būtų restauruojama tas, kas, arba, reiškia, kas išliko, kad, reiškia, aš nieko neskaičiau, nesirašiau. Vis tiek mokaisi mokyklai, universitete, reiškia, apie barokas, renesansas, gotiką. Gali būti ir žmonės turi standartinius kažkokius spaudžia. Pagal kažkokią standartinę ir jie varo. Žmonės nori pigiai ir greitai. O jeigu darai, kaip sako, norint gerai ir kad būtų, kad daiktą žiūrėtų, jis neišeina pigiai ir greitai. Užėmasi mažiausiai, dar gal ir ilgiau, kaip sekasi kartais. Šiek bedirbant atsiranda patirtis, kartais reikia perdegti, kartais kokliukas būna susibulbuliavęs, pavalai burbuliuką dar perdegi, žodžiu. Tokią prastą nuotraukėlę atnešė davė, o paskui man tos pečių gabaritus visus davė, reiškia, architektas, bet tenai viskas buvo tokiam plokštoj didelėm plokštumom, praktiškai neleido tai didelėm plokštumom daryti, aš visą tą, paskui tą perdariau. Formą išlaikiau tą maždaug, aukštis, plotis, reiškia, formą pešiau, bet paskui perdariau į koklius ir koklius pas jau fantazavau, kokie ten turėtų būti.
Vis tiek yra, reiškia, likę duris, durų aukščiai, langų aukščiai, reiškia, paskaičiuot galima pagal tai. Ir gabaritus ten tapešės kokiais buvo. Viską darom, ką reikia, nuo švilpuko iki pečiaus.